Labas, tikriausiai pasigėdai manęs. Na, pasakysiu taip. Buvo telefonas remonte, todėl 2 savaitėmis iškritau iš savo turinio kūrimo. Atvažiavau šiandien šeštadienį į Žaliuosius ežerus, nuplaukti 25 metrus laiko. Tikiuosi pagerinti praeitų metų laiko. Apsižiūrėsim, apsižvalgysim, paklausim žmonių, kaip jie plaukia, kaip jaučiasi nuplaukę. Ir panašiai. Jeigu patinka mano turinys, užsuk vakare ir pažiūrėk senus filmukus. 9 valandą jie bus įkirti. Paspausk prenumeruoti mano kanalą, paspausk like arba dislike ir komentuok, kokią norėtum turinę iš manęs. Koks jausmas? Geras. Plauksi kitą šeštadienį? Plauksiu, būtinai. Kiek planuoji nuplauksi? Pirma vieta. Garantuota, galim stoti. Gerai. Pirmą kartą laiką matavo. Tai... Ir koks buvo? Nežinau, 24. 24. Nu, bus geriau tikrai. Nu, reikės buvo klaidų, tai ta klaidų bus 21. Koks jausmas? Džiauri geras. Rekomenduokit. Rekomenduoju. Draugam, visiems pažįstamiem, ta prasme. Mes pirmi metai, iš tikrųjų, taip, turim tokį sezoną nuo vasaros nenutraukiamą, tai žiūri gerai. Ir toliau, tikrai taip. Tai va, nuplaukiau 25 metrus, treniruotės rezultatų nepatenkintas. Praeitais metais buvo per varžybas 18 ir 30, per treniruotę buvo 23 ir kažkiek. Tai man bus motivacija šeštadienį, kovo 6, nuplaukti žymiai greičiau. Susimatysim.